Nežinau kada. Kas tu pasidarė, aišku, kad grįšiu. Atsidaryk alaus ar dar ką nors, nežinau. Nu gerai, atsiųsiu. Gavai velnių? Nežinau, kas jam yra. Kada grįši. Numesiu adresą. Ką iš čia atvažiuos? Nevažiuos, tik gąsdinu. Kartuojam? Man tai užtenka. Prašau? Kartuojam. Dovydaitytė gerai atrodo. Eina. Ačiū. Labas. O, labas. Susipažinkit, čia Rimantas, Dovilė, o čia... Evaldas. Malonu. Abipusiai. Tai gal einam krūtiliau, ką? Tu gersi? Kaip visada. O jūs? Man dar užtenka, ačiū. Tai gal einam? Šitą prisijungsiu. Galima? Tai man tada... Viskio butelį. Bet nėra kelio vieno. Bus rimti reikalai, nors ir spardosi siela. Aš vis dar kvėpuoju, nes kažkur esi tu, žemės vysta po kojom. Turi bėgti kartu. Reik keltis ir eit. Tu tik tai neskambink. Nes jeigu mentai bus paėmę, tai specialiai bus įjungę, kad užfiksuot. Tai neskambin. Taip žiūriu, gal pranešimas koks apie suėmimą bus. Iš kur tau bus? Tai jeigu paėmė, tai jį dabar presuos ant babkių. Jūs į tašę turėjo su savim? Turėjo? O tai ką, manai, kad pinigus prie savęs laikys? Tai kur sėdės? Su tašė miegojo. Taigi pinigai svarbiausia. Tai kam tada suėmė? Ką žinau? Suka. Vilniaus rajone Panerių seniūnijoje rastas lavonas su šautinėm žaizdom. Briedas. Čia Ingis. Čia jo batai. Parodyk. Bet tai kodėl? Už ką? Čia man reikia varyti pas Hardą, kol manęs nenuėmė. Ką tu dabar mane ant ledo paliksi? Ką? Ant kokio ledo? Nu, įpilk bent kokius 200 gramų. Padėjau, vis tiek. Turi kur susipilt? Toj. Nemėgstame mes, žinote, tais kokteiliais save kankinti. Kad ir kiek kokteilių be padarysi, vis mažai. Apie save kalbė? Taip apie save. Va, imi butelį, pats tas atsipaldavimui po darbo. Sunki diena. Kaip čia pasakius. Eilinė, ane Rimai? Taip, eilinė. Dovydaitytė darbą pasilgus. Sako, sunki diena, o akyse ilgesys. Tai Raibučis tave išmetė.
Prašau. Sakau, Raibužis užbaigė tavo karjerą. Ne, pati išėjau. Taigi su Ignatavičium dirbo. Kas tas Ignatavičius? Nu, tas, kur sodybų su Armanu susišaudo. Tas. Nu, ir dar kapstės po šarikiu. Kodėl tu viską pasakoji? Tai aš jau viską seniau papasakoju. Kas gerai, čia jis... O ką Šarkys? Ignatavičius daugiau žinojo. Aš jam padėjau iš psichiatrinės išeiti, o jisai man padėjo su tyrimu. Ir Raibužiui tas nepatiko. Labai. Sako, arba pati išeik, arba su papeikimu atleisim. O davai. Dovydaitytė į Raibužio vietą, ha? Aš tai už. Palaukit, pradžiui tą bebrą nuo kėdės nukelt reikia. Ta bebratai nukelsim. Kaip tau tokia perspektyva? Aš tiesiog noriu atkeršyti. Už tai ir išgerkim. Tavo sūnus paklydėlis. Sorry, kad supanikavau. Bet dabar labai blogai yra. Žopa. Okay. Tai kas atsitiko? Jie nuėmė Ingį. Nušovė. Susapnavai gal? 100%. Skaičiau pranešimą. Atnešiau visą tavarą. Man reikia biški pinigų ir dingti iš čia. Už tokius šūdus niekas nieko nešaudo. Ingio nebėra, čia faktas. O kas ir kodėl, aš net nebenoriu žinoti. Gerai, dabar pasakok visą tiesą, kaip ten buvo iš tikrųjų. Mes turim žinoti, į kokį šūdą mes čia įsivėlėm. Galiu vandens? Tai ko tu Dovydaitytį prokuroro vietą siūlai? Taigi reikia kažkaip prisijaukinti. Tegul pasvajoja. Aš galvoju, tu čia rimtai. Rimai, gražioms moterims reikia kalbėti gražius žodžius. Joms patinka vyrai, kurie jas įkvepia svajoti. Tegul svajoja. Bet gal Dovydaitytį tiktų kokia rimta užduotis? Abejoju. Ką, principinga? Kokie ten principai, kad su banditu gyvena? Banditų? Rolandas Vandys buvo stipriai įklimpęs į narkotikų bylą. Bet stebuklingai išsisuko. Dovydaitytė padėjo. Tokių sutapimų nebūna. Tai gal dėl to ir išmetė iš darbo? Gali būt. Bet tu žinok, jinai mane traukė. Į panašiai tą detektyvę iš skandinaviško serialo, ne? Nežiūriu aš tų serialų. Gerai. Gal bandyk ją ruošti dienai X.
Nu, įrengis paėmė pinigus, aš pusę tavarų ir pabėgom. Manim, kad šiaip kokie lohai, o pasirodo mentai. Reiškia, jie atgavo pinigus. Nežinau. Atgavo. Kitai būtų palikę gyvą. Jie mentai, jie ant visko padėjo. O kaip dėl pinigų? Šramai, turi grinų? Nu, turiu. Poro štukų užteks. Per akis. Atnešk. Ferdinandai, Šramai. Ką toliau darysi? Varysiu į Londę, per Interpolus gal neieškos. O tu kai šitą nuneši, tai gali gal paklausti, ką jie ten mąsto. Kai sužinosiu, kas tokie, tai paklausiu. Ai tiesa, čia nebe 12 kilų, biški mažiau. Ką nuėmei? Nu, balkonui daviau už tai, kad padėjo. Nedaug, kelis šimtus gramų. Ačiū. taip ramiai gyvenom, kol tu čia su savo auksiniu parašiutu nenusileidai ir nepridarėjai šucherio. Šramai. Gal tu nebegerk, Diana? Kodėl? Visai raudusi ir taip. Rimtai? Nu taip. Kad čia žiauriai karšta. Einu pasipudruoti. Kur Diana nuėjo? Nosytę pasipudruoti. Tai kuo dabar užsiemi? Padedu Dianai. Darbo stažas nutrūko negerai. Kalbėjau su Rimu, jis nieko prieš, kad gautų mūsų protekcijas, taip kad ruoškis sugrįžimui. Nesinori lipt per galvas. Tai tau perlipo per galvą. Tik tau. Bentilopių ir hienų liūtas negalėtų būti džiunglių karalius. Raibužių ir taip metų yra daug, ar taip po kelių metų į pensiją. Sveikatą. Kur Diana? Tuoj grįž. Apie ką kalbėjot? Apie kuklumą. Tokiam vakarui, tai kaip ir sunkoka. Ko užsiemi? Aš jų klausiu. Tai mes prokurorai. Ko mums daugiau klausinėti? Vardas, pavardė, adresas, ko užsiemi. Gana. Savo normą padariau. Kažkas svarbaus? Ne, bet turiu eiti. Kur Dovilė? Ką tik pradėjom sėdėti, taip smagiai sėdėm. Tai pasėdėsim kitą kartą. Dėkui, kad atėjai susitikti. Pirmam kartu kaip rudame. Svarbiausia, kad žiūrime vieną kryptimį. Man irgi tas svarbu. Tai ačiū už vakarą ir gerai pabūkit. Aš palydėsiu. Gal nereikia, ačiū. Man nesunku. Koks tavo numeris? Diana turi. Aš noriu iš tavęs išgirsti. Evaldai, Diana žino mano numerį. Ką rytoj veiksi? Nežinau. Aš žinau. Eisi su manim pasimatymą. Kviečiu. Kur atvažiuoju 9 val. Tavęs pasiimti? Man reikia eiti. Lauk, mes dar nebaigėm. Aš nežinau, ką rytoj veiksiu. Susitinkam, turiningai praleisim laiką. Paleisk.
ką darai? Rolandai, Ei, nu kam taip reikia? Aš tik palydėjau kolegę, Einam. pasaugojau. Aš mačiau, kaip tu pasaugai. Rolandai, einam, Atsiprašau, kad nors viskas. netai padariau. Kas čia dabar? Gerą vakarą mums reikia eiti. Gero ir jums. Kas čia dabar, Rolandai? Nu, baig, einam, viskas. Palydėjai? Palydėjau. O ką, nei su juo rimtai? Nu, turi ten prisipirkę nekilnojamo turto Ispanijoje. Dabar vasarai grįžo. Dovilė tokia trapi, porcelianinė ir tas laukinis. Kas tarp jų gali būti bendro? Nu, pavyzdžiui, geras seksas. Na, tada man reiks pasistengti. Manau, pinigai. Ir pinigai. Neteko darbo, santaupų, ne kažką. Bet kaip jinai nesupranta, kad blogi draugai trukdys jai turėti gerus draugus? Nu jo. Kaip man dar vieną? Taigi yra. Tai čia Dovilės. Ir ką? Nu jo. Gali greičiau? Sveikas. Sveikas. Nu, Tai kaip sekas? ačiū Krinovai. Biški pagriuvome. Tai kas ten tokia mūtina vandenį, ką? O tu iš kur žinai? Aš žinau. Kai maniškiai irgi atsirito bangos. Nu, ta prasme, perėjo jiems kelią. Kokios bangos? Apie ką tu čia kalbi dabar? Konradai, kas tave pastūmė? Man reikia žinoti, aš labai rimtai. Kam tu žinoti? Yra nemalonumų. Reikia gesinti gaisrą. Tai kas nutiko? Maniškiai atėmė feną. Jūs išprotėjote? Ar jūs bent įsivaizduojat, kas jie tokie? Nusiraminai? Tai kad tu nieko nepaaiškini. Kas ten toks buvo? Susitikom su Diana. Paskui atėjo jos bičas su draugu. Jie kartu dirbo, po darbo užėjo į barą. Tai čia viskas aišku, planavot vakarėlį, Dovilė. Pradėjai gyventi savo gyvenimą. Man tas nepatinka. Koks tu primityvus. Nu, vat kodėl? Paaiškink kodėl. Jie prokurorai. Tyria organizuotus nusikaltimus. Diana užsiminė, kad dabar kasas po kažkokiais narkodileriais. Aš galvoju, kas jeigu čia jūs? Širdį verianti pasaka. Pagūglink. Evaldas Banys.
apygardos prokuroras. Tai ko iškart nieko nesakėjai? Viskas ratais, kvadratais. Viskas per aplinkui.